Diplomai teikimo šventėje dalyvauja Vilniaus kolegijos verslo vadybos fakulteto dekanė, Europos aukštųjų verslo mokyklos tinklo Space prezidentė Danutė Rasimavičienė. Reklamos ir komunikacijos katedros vedėja Daiva Mikalkevičienė. Humanitarinių mokslų katedros lektorė Laima Paraukienė. Tai verslo vadybos fakulteto studentų atstovybės pirmininkė Jurga Normantaitė. Tai salėje sėdintis dėstytojai, svečiai, skyriaus darbuotojas. Aš renginį patikėta vesti man ištestinių studijų skyriaus vedėjai Almonija Kupkytei. Žodį tars fakulteto dekanė Danutė Rasimavičienė. Na, kai buvau tokio amžiaus, maždaug kaip jūs, radau laimės formą. Ilgai paklaidžiusi, įsivaizdavusi, kad laimė tai yra meilė, suradau kitą. Ir kiek metų bebūtų prabėgę, kasmet vis pasitikrindavau, pažiūrėdavau, ar ta mano formulė veikia. Patikėkit, daugelį nuostatų esu atsisakiusi, pavyzdžiui, įsitikinimo, kad vyresnio amžiaus žmonės, tai visi tie, kuriems per 40, užmirštam, nebe. Kad senukai, tai jau tie, kuriems per 50, užmirštam, nebe. Tikrai ne, tai tikėkit. Bet ta mano formulė, mano laimės formulė, kurią matau, nu, iš tikrųjų veikia, tas nuostatos aš laikausi. Ir ta nuostata labai paprasta, ir formulė labai paprasta. Laimė tai dėkingumas. Laimė iš dėkingumo. Laimė per dėkingumą. Jūs prieš 4 metus pradėjot studijas geriausioje Lietuvos aukštojoje mokykloje, taikomųjų mokslų mokykloje. Pradėjote studijas geriausiame, geriausios aukštosios taikomųjų mokslų mokyklos fakultete. Ir jums pavyko nurungti kiekvienam vos ne apie 50 kitų studentų, kurie pretendavo jūsų vietą. Argi ne proga pasidžiaugti, argi ne proga būti dėkingiems, pirmiausiai jūsų pirmiesiems mokytojams, tie, kurie jūs parengė tam svarbią etapą. Etapą žengti į aukštąjį mokslą. Jūs studijavote čia 4 metus. Vargot, visokų nuotykų patyrė, argi ne proga būti dėkingiams. Pirmiausiai tiems, kurie jūs nuolat globoja, turime neištestinių studijų skyrių, jo žmonės, vadovė, vadovės keitėsi ir abi dvi geros. Argi ne proga būti dėkingiems už tai, kaip jos jums padėdavo, kaip globodavo, kaip nuolat primindavo, kai užmirždavo susimokėti už studijas. Ar ne proga būti dėkingiems dėstytojams, kurie parodė, kad žiniasklaida ir internetas ir Wikipedia tai dar ne galutiniai šaltiniai, kad yra gilesnių, kad yra toks dalykas kaip duomenų bazės, kurių pavadinimą iš pradžių galėjo skambėti kaip kokie keiksmažodžiai, EBSCO kažkoks ir panašiai. Bet kurie parodė, kad jeigu nori ieškoti tiesos, reikia tirti, reikia lysti, reikia eiti gilyn ir nesivadovauti gatvės nuomonė. Argi ne proga būti dėkingiems tiems dėstytojams? Jeigu dabar šią akimirką paprašyčiau kiekvienam iš jūsų, kiekvieną iš jūsų, labai labai susikaupti ir prisiminti vieną pavardę dėstytojo, kuriam galėtumėt būti už kažką dėkingas per tuos studijų metus. Dabar norėčiau paklausti jūs, ar turite jau tą pavardę galvoti? Turit. Ir jeigu vienu metu aš suskaičiuosiu iki 3, pabandykite garsiai pasakyti tą savo pavardę. Gerai, bet labai garsiai. Taigi, 1,
du, trys. Įsivaizduojant, kaip gražu, praktiškai neįmanoma atskirti, kas ta pavardė. Ir tai yra stebuklas. Vadinasi, čia daugybė puikių žmonių, kuriems jūs galite būti dėkingi. Jūs baigėt savo studijas. Jūs atėjote iki to laimingo etapo, kai tuoj rankose turėsite labai švarius diplomus. Jūs pradėjot įstaigų administravimo studijų programoje 29, liko 22, turėkim omeny, kad su papildymu, 6 papildymų iš nuolatinių studijų, kurie turėjo laimę persikelti iš nuolatinių studijų, iš testinių studijų skyrių ir ten pabaigti savo studijas. Reklamos vadyboje jūs pradėjot 35, dabar jūsų 22. Ir vėl pridėkim dar 6, tie, kurie į tą 22 irgi eina iš nuolatinių studijų. Įsivaizduoja, kiek jūs išbarstėt pakeliu. Ar nereikėtų būti dėkingiems tiems žmonėms, kurie išbirėjo už tai, kad jie jums suteikė laimę juos pažinti ir galbūt iš jų ko nors pasimokyti. Žodžiu, progos būti dėkingiems yra kiekviena akimirka. Jos yra be galo daug. Ir dabar liko keli žingsniai iki tos laimingos akimirkos. Kai jūs turėsite diplomus, aš žiūriu į jūsų gražius veidus, į jūsų šypsenas, į jūsų malonės akis ir malonės veido išraiškas. Ir aš esu tikra, kad jūs mane darot laimingą. Todėl, kad aš dėkinga jums už tą gerumą, kurį dabar spinduliuoja. Ir tas jūsų gerumas leidžia tikėti, kad išėję jūs nepamiršite viens kito. Jūs nepamiršite, kad čia galima sugrįžti, na jeigu ne fiziškai, ne kūneliu savo atnešti, tai bent jau užeiti į Facebooką. Ir ten yra toks puslapis, Viko VVT, Vilniaus kolegijos verslo vadybos fakultetas, ten jūs visada laukite. Ateikite, kad ne. Na kągi, akimirka iki jūsų diplomo. Proga būti dėkingiems. Pasimėgaukite.